Na, prisiminsiu ilgai, manau. Geras finalas, geros rungtynės. Gaila, kad nepasisekė, bet manau, padarėm gerą darbą. Sidabras irgi gerai. Tikrai, kaip ko pritrūko? Vienas žaidėjas, Šaričius, pritrūko geros gynybos prieš jį. Daugiau nieko. Šau klausimo. Rungtynė atrodo labai nusiminę. Visgi antroji vieta, tai labai aukštas rezultatas. Pasveikinu bent viens kitą. Na, po rungtynių visada bloga nuotaika būna, vis tiek antri. Bet manau, rytoj pasitaisys ir viskas bus gerai.